Thank you.
Ką varžybos praėjo, visai neblogai rezultatyvios, bet tai gaila pralašė. Pats įmušė įvartį, kiek dar gyvenime tokių įvarčių teko įmušti, gal pirmasis toks? Nu, nežinau, toks. Gal ir pirmasis. Svarbiausias karjerai? Nu, tikriausiai. Kokios mintys prieš rytojaus mažąjį finalą? Kokius reikės laimėti riskas. Ir šiandien... kaip jauteisi rungtyniaudamas ant aikštės, kurios galbūt nepratė rungtyniauti šiemet? Nežinau, nemalonu buvo. Nemalonu, kodėl nemalonu? Nes slydo kamuolys. Savaitės nežaidėm varžybų, taip kad iš karto jaučiasi. Ypač kamulio valdyme, kamulio kontrolį, perdavimuose, technikui, taip kad tikrai tai nebuvo geriausias mūsų pasiruošimo varžybos. Daug praleidom, 4 įvarčius, taip kad tikrai čia nėra tas gerai, kad ir įmušom 4 įvarčius, bet šiaip žaidimas tai netenkina, nei žaidimų kokybė, nei judėjimas, nei techninis išpildymas, taip kad jaučiasi, kad nedirbam ten, kur kad mažai dirbam su komuliais, taip kad viso to pasiekmei šiandien varžybos. Pirmajame kelinėje praleisti 3 įvarčiai po standartinį situaciją. Ar galima laikyti šiokią tokią problemą, ar tiesiog gerai pataikė varžovai? Aš galvoju, kad čia galbūt daugiau vartininko problemų. Ir rytoj laukia mažasis finalas, tai kokie tikslai, ar staupysite šiek tiek? Tai nežinau, čia mes tai varžybas šiandien irgi pakeitėm pusę komandos, taip kad čia pasiruošimo varžybos nėra rezultatas svarbiausias. Svarbiausiai galbūt yra žaidimo kokybė. Šiai dienai jinai yra prasta. Šiandien išbandėte naują legionierų, tai kas tai per futbolininkas trumpai, gal ir kaip vertintumėt žaidimą? Polėjas iš Bulgarijos, kažką daug pasakyti sunku. Pirmas įspūdis gan tikrai neblogas, mušu jų ir taip golinį pasą. Reikia daugiau laiką, tiksliau kažką galėtumėm pasakyti.